Gerą vakarą visiems nusprendusiems šį vakarą praleisti su lietuviškuoju krepšiniu ir Citadelė KMT Karaliaus Mindaugo turnyro kovomis. Procentų taiklumas šiame sezone metant po beveik 5 tritaškius per rungtynes. Tad geresnių negu vidutinių taiklumų pasižymėjęs aukštaūgis. Renkantis po 9 taškus ir beveik 6 atkovotus kamuolius per rungtynes. Čia dar vienas. Zohore. Drąsiai, tačiau netiksliai. Atakuoja Danas, o čia Danielis paslygas. Tos tempas toks milžiniškas, jog čia sunku net spėti aptarinėti įvykius. Lyderio vaidmens, jo metimas netaiklus. Danusevičius greitame puolime suranda Varną. Varnas kabina kamuolį ir ataka užbaigia. Verčia taškus, griūna ant parketo, pražangos nėra, tad 5-4. Į ataką metasi Jonavos Sibet ir tą kiekybę tiek pat prarado ir Šiaulių ekipa. Čia norėjo Donatas Sabeckis pažeistos vidurio linijos taisyšą. Jeffrey Geretas kamuolį iš Danusevičiaus rankų. 5-4 ir Martins Laksa. 27. Laksa gauna bloką nuo Martino Varno. Martins Laksa dviejų Martinų dvikovoje. Varnas atmeta kamuolį ties 3 taškų liniją. Edvinas Šeškus atmeta kamuolį Mantvidui Staniuliui. Staniulis iš toli. Kaip minėjau, tolimais metimais negarsėjantis įžaidėjas čia Donatas Sabeckis. Donatas Sabeckis. Kiek stringa šis svečių išpolis. Bičkauskis nuostabiai suranda Artūro Valeigą. Sezone. Geretas iki galo ir čia pražanga. Didesnė pirmosios rungtynių pusės dalį. Klysta Jonava. Arminas Urbutis. Sabeckis. Urbučiui. Arminas Urbutis iš toli. Pataiko Šiaulių komandos kapitonas. Čia suranda Edvina Šeškų. Ir čia klysta Jonavos ekipa. Paulius Danusevičius. Bandėtus Šiauliuose. Čia tą pliūpsnį pritildo Martins Laksa. Čia perdavimas pasibaigęs netyčiniu metimu. Zohore kaip ištraukia kamuolį. Ir čia chaotiška, bet rezultatyvi. 71. Ervinas Šeškus Martinui Laksai blokuoja Martino Laksos metimą. Kailas Mangas. Puikus amerikiečių epizodas gynyboje ir negana to. Sabeckis. Vis dar Donatas Sabeckis, jo verpslė ir Donatas Sabeckis. Pasurbūtis neturėjo galimybės atakuoti Latvijas. Šulskis, Laksai, Laksai iš toli, Lankas išspjauna kamuolį ir Huskičius susirena, sumažina skirtumą iki 4 taškų, tačiau tai ir yra viskas, ką pavyksta padaryti.